Šiandien yra Jėzaus Kristaus krikšto šventė. Jėzus ateina pas Joną Krikštytoją pasikrikštyti į Jordano upę. Ir tada vyksta neįprastas dalykas. Mes galime pamatyti visą švenčiausiąją trejybę. Dievas Tėvas, kuris kalba iš dangaus, matome patį Jėzų Kristų, kuris priima krikštų. Ir matome, kaip ant Kristaus nusileidžia šventoji dvasia balandžio pavidalu. Netoli yra prasmė ir šios dienos, šios šventės Jėzaus Kristaus ir Jėzaus gimimo. Nors istorijoje praėjo nemažai laiko, daug metų, tarp Jėzaus Kristaus gimimo ir Jėzaus krikšto Jordano upėje, tačiau tie du įvykiai yra labai arti, nes rodo mums, kas yra Kristus. Kas yra Mesijas, kokia yra jo misija, kokia yra jo kilmė. Jėzus Kristus gimęs Betlejuje, Jėzus Kristaus įsikūnijimas rodo mums, jog Jėzus yra mūsų brolis. Jis priėmė mūsų žmogaus prigimtį. Iš mergelės Marijos gimė kaip tikras žmogus, panašus į kiekvieną iš mūsų, išskyrus nuodėmę. Krikštas rodo mums ką kitą. Jog Jėzus yra tikras Dievas. Prieš amžius, kai dar nebuvo laiko, laikas nebuvo sukurtas, nebuvo matuojamas, kai nieko nebuvo, tik pats Dievas, Jėzus gimė iš Dievo Tėvo. Tačiau tik per krikšto dieną, per krikšto įvykį, Dievas Tėvas parodė, jog Jėzus Kristus yra jo sūnus, jo mylimas sūnus, kurio jis gėrisi. Taigi tada Dievas Tėvas pripažįsta, jog tas Mesijas, tas Jėzus Kristus gimęs žemėje yra tikrų dievų, yra jo sūnumi, kad tai yra tikras pilnas Dievas. Todėl ir tos dvi dienos yra labai arti. Ir kaip per vieną iškilmę mes pripažįstame, atpažįstame, jog Jėzus yra mūsų brolis, tai per krikštą mes atpažįstame, mes sužinome, jog Jėzus yra tikras Dievas. Kodėl Jėzus priima krikštą, jeigu jis yra Dievas, jeigu jis jokios nuodėmės nėra padaręs? Taigi, nei jam nereikia tų nuodėmių išpažįsti, kaip kiti žmonės atėję pas Joną Krikštytoją darė, jam nereikėjo to vandens apsiplovimo, nes neturėjo ką ten nuplauti, jokių nuodėmių neturėjo nuplauti. Jėzus Kristus priima tą krikštą, nes nori parodyti mums kelią į tą prarastą vienybę su Dievu. Jėzus atėjo mus išgelbėti, tai reiškia ne tik atpirkti mūsų nuodėmės. Jis irgi norėjo, kad mes sugrįžtume į vienybę su Dievu, kad mes būtume vėl jo vaikais. Ir kaip per Jėzaus Kristaus įsikūnijimą mes tapome Jėzaus Kristaus broliais. Jis tapo mūsų broliu ir tuo pačiu mes jo broliais seserimis. Tai per mūsų krikštą, kurį gauname sakramentų metu, mes tampame Dievo vaikais. Nes Jėzus pašventino vandenį priimdamas krikštą. Taigi mes per tą vandenį, per šventąją dvasią tampame mylimais Dievo vaikais. Ir į kiekvieną iš mūsų Dievas nuo krikšto sakramentų metu su tokiu širdies dideliu meilės jausmu kreipiasi. Tu esi mano mylimasis sūnus. Tu esi mano mylimoji dukra, kurią aš gėriuosi. Dievas iš tikrųjų labai mus myli. Jis taip mus pamilo, jo kryžosi ne tik tapti žmogumi, ne tik apsigyventi mūsų tarpe, bet irgi atvesti mus atgal į vienybę su savimi. Dėkaukime jam už tai, kad jis yra toks nuostabus, kad jis yra toks geras, toks neįprastas, toks labai mylimas. Taigi stenkimės atsisakyti į tą Dievo meilę, savo tokią žmogišką meilę, pilną, tobuliausia, kokia tik mes sugebame iš viso širdies.
atiduoti Dievui. Sveikinu visus Dievo vaikus, kurie jau yra pakrikštyti, tos, kurie ruošiasi, tos, kurie dar gal svarsto, ar reikia priimti tą krikštą, ar nereikia. Sveikinu visus su pranciškonišku šūkiu taika ir gėris.